Trenere, pusfinalis pralaimėtas, bet papasakokit, kokį pozityvą jūsų komanda gavo šiuose rungtynėse. Pralaimėjimas tai reiškia tik paskata sekančiam laimėjimui. Kiekvienas pralaimėjimas turi duoda kažką gero, gavom daug pamokų ir manau, mūsų tik supykdė dabar finalui ir jau mes jau dabar jau rytoj tai tikrai nepasiduosim. Ir dabar jau merginos labai kovojo, tiesiog mes labai jauna komanda, daug jaunesnė ir trys žaidėjos, nu negali iš ten visos komandos, tai čia tiesiog pralaimėjom. Metimų taiklumas buvo labai prastas, ar tai vėlgi tos nepatirties ar amžiaus dalykas? Čia, manau, daugiau nuovargis buvo, kadangi, kaip minėjau, žaidžia trys žaidėjos, tai pagrindinės dvi žaidėjos, nu jos ir gynyboj grįžti, ir puolime, ir vėl jau jos ten pasinės jėgas atidavė, tai sunku pataikyti, kai tu ištisai viena žaidi.